Delfi TV žiūri, televizorių laimė. Labas vakaras, Delfi TV žiūrovai. Su jumis žaidimas, Delfi TV žiūri, televizorių laimė. Ar nuo rankose jūs matote nuostabų prizą, kurį gali laimėti kiekvienas iš jūsų? O šios prizus įsteigė mūsų partneris Avitela. Netrukus sužinosime, kam atiteks būtent šis nuostabus naujutėlaitis televizorius. Delfi TV žiūri, televizorių laimė. Prieš išrenkant laimėtoją noriu paklausti tavęs, Arnai. Ar žinai, kad šiandien yra tarptautinė steroidų diena? Kas tokia? Kas čia per šventė? O čia va tokia šventė. Vienas iš mūsų laimėtojų tikrai tuoj pat nusteps, nes jo namus tarsi nukris pats tikriausias asteroidas, nes mes tuoj ištrauksime vieną laimėtoją. Ar tu pasiruošus? Žinoma. Traukime? Traukime. Traukime. Ir tai yra, jau pagalvojau, kad mačiulis. Ir tai yra Ivona Ostrovska. Ivona, sveikiname jūs ir susisieksime asmeniškai. Norite laimėti ir jūs, štai ką reikia padaryti. Nufotografuokite televizijos ekraną, kuriame matosi įjungtas Delfi TV kanalas. Kelkite nuotrauką iš 100tv.lt. Ir galbūt rytoj jūs laimėsite naujutėlaitį televizorių. Pasimatom rytoj 20.20 per Delfi TV. Iki. Delfi TV žiūri, televizorių laimė.